Šį kartą atvykome į Birštoną, jaukų į miestelį prie Nemuno kilpų. Kurortinis miestas iš tikrųjų turi pasigirti labai daug kuo. Turi naujausią apžvalgos bokštą, vieną gražiausių Lietuvoje krūvą sanatorijų, mineraliniai vandenys. Tačiau nuolat kužda, kad yra kažkas daugiau. Apie tą daugiau tuo jau ir pasiaiškinsime. Taigi kalbamės apie Birštoną ir šalia manęs yra Birštono savivaldybės tarybos narys, visuomenininkas ir šiaip žmogus, kuris pristato save, sako, aš tikras birštonietis, gimęs, užaugęs ir noriu čia gyvent. Helmanas Lik. Labas, Helmanai. Labas, malonu. Ir iš karto mes kalbamės, aišku, apie turizmą ir na, šiais metais pastaraisiais tai yra šviežiausias objektas, ar ne, ir ko gero žmonės ten tuntais plūsta. Tai yra Birštono apžvalgos bokštas. Ar tai iš tikrųjų, ar pats kaip birštonietis galit patvirtinti, kad tai yra kol kas toksai didžiausias? Tikrai taip. Birštono apžvalgos bokštas tapo naujaja miesto vizitinė kortelė ir žmonės ten plūsta tikrai tuntais, kaip sakai. Eilės buvo nusidriekusios pirmais metais iki kelio Birštonas Prienai ir tikrai labai daug žmonių jau aplankė bokštą ir manau tikrai didžioji dalis Lietuvoje turistaujančių žmonių tikrai žino apie apžvalgos bokštą ir tikrai dauguma jau yra jį aplankę. Dar vienas įdomus faktas apie bokštą, kad vieta jam buvo parinkta dar 1997 metais, kada buvo patvirtintas Nemuno kilpų regioninis planas ir pagal tą planą vieta bokštui buvo parinkta ant Škėvonių gūbrio, 92 metrai virš jūros lygio ir Birštonui, nu, nei daug, nei mažai, reikėjo 12 metų, kol tas bokštas pasistatė, bet gal ir gerai iš vienos pusės, nes dabar su naujom statybos technologijom, nepamirštant natūralių medžiagų, Birštone pastatė aukščiausią apžvalgos bokštą Lietuvoje. Tai apžvalgos aikštelė siekia 45 metrus, o bendras bokšto aukštas net virš 50 metrų. Didžiausias tai didžiausias, bet prisipažinkit dabar, kiek pats kartų buvo užlipęs? Taip, ant liežuvio galo, manau, kad 3 arba 4, nes bandžiau visų sezonų metu užlipti, kad pamatyti tą skirtingą Birštono vaizdą. Tai jo, man atrodo, 3 ar 4. O kas yra, ar daug ką ginčiasi, ar čia Birštono yra dabar pats gražiausias Lietuvos apžvalgos bokštas, kaip pačiam tokį patį įspūdį palieka, kad pats gražiausias gali būti? Nežinau, grožis tokia labai relatyvi savoka, kur kiekvienas tikrai jį supranta skirtingai, bet jeigu kalbant apie atsiveriančius vaizdus, tai gražiausi Birštono vaizdai atsiveria būtent iš bokšto, kadangi matai abudu Nemuno krantus, tą besisukančią aplink Birštoną kilpą, tiek iš vienos, tiek iš kitos pusės, tikrai matai labai gražią Birštono panoramą, taip lyg, nežinau, oro balionus kristum pakankamai žemai pro Birštoną, tai tikrai tos galimybės iki šiol nebuvo, apart oro balionų pamatyti Birštono iš tos pusės ir tikrai, mano nuomonė, tikrai kiekvienas, kuris lankosi Birštone, neturėtų bent kartą užlipti į apžvalgos bokštą ir pamatyti tą Birštono panoramą, kuri matosi būtent nuo bokšto viršaus. Čia Birštonas yra kurortinis miestas, čia jokios paslapties nėra ir ten kiekvienu sezonu galima kažką vis įvairaus pamatyti. Bet tarkim, pas jūs atvažiuoja koks nors bičiulis. Kartais gali būti ir užsienietis, ar ne? Būna. Taip. Kur, vat, pasakykit, kur pirmiausiai galit nusivesti savo draugą, kad nes jūs norit palikti gerą įspūdį, tai kur jūs vienas kažkoks objektas? Vienas objektas per visą Birštoną. Nes jis toks didžiulis. Ne, tai vat, būtent, kad miestas yra tiek mažas, bet tų objektų tiek daug, kad tikrai vieną išsirinkt būtų labai sudėtinga. Gal geriau sakyčiau vieną maršrutą, kurį tikrai galima įveikti per vieną dieną ir tada į tą maršrutą patektų net keli objektai. Tai gal pradėčiau nuo Vytauto kalno, tada Vytauto kalno pro Kneipo sodą, pro senamiestį į centrinį parką, į naujai pavadintą Vytauto Jurgio Meškos parku, ir tada pro parką į Žvėrinčiaus mišką ir pro ežerėlius atgal į miestą. Tai tokiu vat maršrutu pravešiau tikrai kiekvieną, kuris atvažiuoja aplankyti miestą, ar pravežčiau, ar
pravažiuotume kartu longboardais ar pasvirtukais ar kažkuo, tai tikrai tam labai pritaikytas miestas, dviračių takai ir visa kita. Kalbant apie tokias architektūrinės arba galbūt kažkokias tai įspūdingas labai gamtos objektus, tokių daug nėra. Labiau žmonės, na, neslėpkim, važiuoja palsėti ar ne, nes tiesiog įspūdingo jaukumo miestas ir panašiai. Bet jūs užsiminėt apie Vytauto kalną, ten yra legendinė vieta, iš esmės ten yra vieta, kurią tikrai verta pamatyti ir ji ne kita ko, kad turi savo grožio, bet ji turi ir savo labai nemenką istoriją, kuri mus atsivėjo ir iš viduramžių. Tai ką apie tai galite papasakoti? Tai Vytauto kalnas, panašiai kaip mūsų apžvalgos bokštas, yra vienas aukščiausių ir žinomiausių piliakalnių Lietuvoje. Ir ta jo istorija yra tikrai įdomi, nes nuo senų laikų tenai stovėjo medinė pilis, kuri 1401 metais buvo tapusi Vytauto didžiojo mūsų kunigaikščio medžioklės dvaru. Ir joje lankėsi tikrai labai daug Lietuvos didikų ir svečių iš užsienio. Tai dėl to ir kilo toksai pavadinimas Vytauto kalnas. Ir nuo Vytauto kalno, lygiai taip pat kaip nuo bokšto, atsiveria tikrai išskirtinė Birštono panorama. Lygiai taip pat matome Vingį Nemuno besisukantį į šoną ir matome kitoje Nemuno pusėje likusią Birštono miesto dalį. Vaizdas nuo tos apžvalgos aikštelės ant Vytauto kalno yra tikrai įspūdingas ir jisai yra gražus visais metų laikais. Dėl to lipimas, kopimas į tą Vytauto kalną tapo šiokia tokia tradicija miesto svečių. Be vaizdo ten buvo ir įspūdinga pilis, ir nesako žmonės, kad tai buvo medinė pilis. Dabar ten nėra jokio net monumento, jokios žymės, kad ten buvo pilis, ar ne? Kalbos apie tai, kad reikėtų paminėti tikrai dažnai iškyla, bet iki šiol dar nepriėm tokio aiškaus vieno ir tikrai verto dėmesio sprendimą. Traukia žmonės pažiūrėti ant Vytauto kalno saulėlydį pasitikti? Tikrai taip, tikrai taip. Nukrypkime šiek tiek iki Birštono centro, ne? Žinome, kad turi tokią legendą Birštonas, ne tik legenda, tai yra viešo paslaptis, kad tai yra mineralinių vandenų miestas, ar ne? Šiaip dažnai tenka girdėti tą stereotipą, kad jis turi tik mineralinius. Ir ką jūs galite tiem žmonėm atsakyti? Nežinau, reikėtų kažką atsakyti. Iš tikrųjų, tai yra ant mineralinio vandens esantis miestas, nes labai jokingas faktas, kad Birštone nėra gėlo vandens. Mes savo gėlą vandenį, kuris bėga iš čiaupo, gauname iš Nemajūnų miestelio, nutolusio beveik 15 km nuo Birštono. Aplink Birštoną netgi į kai kurias pusės keliasdešimties km spindulių yra vien tik mineralinis vanduo. Ir žmonės dažnai, kas darosi gręžinius savo sodybose ar prie namų, tai irgi lygiai taip pat randa mineralinį vandenį ir nežinau, aš manyčiau, kad ir tai... Ir pardavinė. Ne, pardavinėt gal nėra taip paprasta, bet iš tikro, nu, tai yra faktas, su kuriuo reikia susitaikyti, su kuriuo reikia susigyventi ir jeigu ne mineralinis vanduo klausimas, kur šiuo metu būtų Birštonas ir kiek jisai šiuo metu būtų išvystytas ir kas iš tikro trauktų daugiau turistus į Birštono miestą, nes pagrindas vis tiek yra mineralinis vanduo. O kur paprastas tūlas turistas Birštono centre galbūt gali paragauti? Ar įmanoma kažkur paragauti mineralinio vandens? Tikrai įmanoma. Birštone, jeigu neklystų, yra trys biuvetės ir pakankamai protingai išdėstytos. Viena yra centriniam parke, kita Vytauto parke ir trečioji prie Versmės sanatorijos. Tai tenai vanduo mineralinis yra netgi kelių rūšių ir jo galima bet kada užsukus paragauti ir pačiam įvertinti. O jos yra senos, nes aš esu matęs, kad labai daug iš tikrųjų socialinė ir dviejų kažkokių nuotraukų, labai viena iš jų populiari net ir nusifotografuoti, nes tai yra iš tikrųjų legendinės vietos, ar ne, jos yra senos tos biuvetės. Vytauto Jurgio miškos parke esanti biuvetė yra pakankamai nauja ir buvo sutvarkytas visas centrinis miesto parkas. O kitos biuvetės yra tikrai labai senos, jos šiuo metu yra atnaujintos, prižiūrėtos, bet šiuo metu nepasakysiu, kada buvo pastatytos, bet pakankamai seniai. Birštono legendiniais tais laikais, kada visi turistai plūsdavo į miestą sveikatintis, gydytis, paragauti to mineralinio vandens. Tai tikrai yra vietų, kur galima paragauti ir
Tik paragauti ir ar dar kažkaip galima tuo pasimėgauti procesu? Geras klausimas. Šiaip nuo 2015 metų galima ir kvėpuoti mineraliniu vandeniu tiek uždarame paviljone Birutės vila, kur veikia mineralinio vandens fontanai, garinimo siena, kur galima ramiai ateiti, atsipūsti po ilgesnio pasivaikščiojimo ir mėgautis tuo mineralų prisotintu oru. Ir taip pat Vytauto Jurgio Meškos parke veikia lauko mineralinio garinimo paviljonas Druskupis. Tiesa, jisai veikia tik tai šiltuoju metų laiku, bet net ir atšalus centriniam parke tikrai yra ką veikti dar ir be garinimo bokšto. Kalbant apie Vytauto Jurgio Meškos parką, jame galima rasti tikrai daug skirtingų treniruoklių bei skirtingoms sporto šakoms pritaikytų įrenginių. Taip pat daugybę polsinių bei dviračių takų ir labai įdomų dalyką atvira profesoriaus Stasio Žirgulio skulptūrų parodą, kurią sudaro daugiau nei 10 įspūdingų meno kūrinių iš bronzos, juodojo metalo bei granito. Tai mes galim kalbėti apie Vytauto Didžiojo paminklas yra Birštą, nesu girdėjęs tikrai, ar ne? Taip. Prie Vytauto kalno visą. Taip. Kalbant apie skulptūras, tikrai reikia paminėti didžiausią Birštą nesančią skulptūrą Vytauto Didžiojo paminklą, kurią 1998 metais sukūrė skulptorius Gediminas Jokubonis ir kuri yra padaryta iš atskirų granito luitų, kurių bendras svoris yra net 30 tonų. Ir jie yra atgabenti iš Ukrainos, iš buvusių LDK žemių. Pakankamai įspūdinga skulptūra ir tikrai jinai labai labai gražiai žiūrėsi tam išlikusioj Vytauto parko daly. Kalbant apie daktaro Jono Basanavičiaus skulptūrą, kuri yra dar šiuo metu Birštone, ji yra pati seniausia, aš taip suprantu, nes taip. Kas įdomu, kad ji net nebuvo nugriauta arba kažkaip kitaip užslėpta sovietiniais metais, ar ne? Taip, tai yra seniausia Birštono mieste išlikusi skulptūra nuo 1939 metų ir kuri iki šių dienų stovi Jono Basanavičiaus aikštėje, kurioje tikrai minimos visos valstybinės šventės bei daugelis kitų Birštonui svarbių renginių. Ir įdomu tai, kad šią skulptūrą skulptorius Antanas Aleksandravičius lipdė iš natūros, ne iš paveiksliuko, kaip yra įprasta. Jisai tuo metu buvo pažįstamas su daktaru Jonu Basanavičium. Ir Basanavičius jam paliko labai didelį įspūdį ir dėl to yra šios skulptoriaus padarytos net 10 Jono Basanavičiaus biustų, monumentų, kurie iki šių dienų puošia tiek Birštono, tiek kitų miestų aikštės skverus. Užsiminėt apie legendinius Birštono laikus, ar ne? Kas yra legendiniai Birštono laikai? Nes man atrodo, iš mano perspektyvos, kad Birštonas dabar yra ant bangos, bet jūs ten gyvenat, jūs žinot geriau, kaip yra iš tikrųjų ir ar ne dabar yra tas pakilimas. Tai kalbant apie kurorto pakilimą, manau, kad Birštonas savo aukso amžių išgyveno būtent tarpukariu. Ir šiuo metu mes tik tai bandom pasivyti tuos rautus, kurie buvo būtent tarpukariu, kada mieste vienu metu gyveno 10 000 gyventojų ir tikrai kada žiūri tas senasias išlikusias nuotraukas, nu, neįsivaizduoja tokių srautų, kur dabar vasarą Birštone atrodo, kad yra daugiau automobilių negu žmonių. O žiūrint į senas nuotraukas, per žmonės nėra net kur nei atsisės, nei praeit. Ir tikrai, kada būdavo renginiai didieji, tai gatvės būdavo pilnutėlės. Aišku, sprendžiant pagal nuotraukas, nes vėlgi pats negyvenau, pats nemačiau. Bet iš to, ką kalba žmonės, tai kiekvienas gyventojas turėdavo atskirą kambarį ar butą, kurį nuomodavo poilsiautojams ir jų, lyginant su šiais laikais, būdavo tikrai labai daug. Aišku, šiuo metu irgi turistų tikrai netrūksta, bet manau, dar tų srautų, kurie buvo anksčiau, mes nepasiekėm. Kalbant apie tarpukarį, jūs labai gerai užsiminėt, kalbama, kad jeigu tu dabar paragauji Birštono mineralinio vandens, ar ne, tu jauti tą patį skonį, kurį labai mėgo ir labai dažnai ragaudavo tokie veikėjai, kaip Antanas Smetona, Juozas Tumas Vaižgantas, kurie labai dažnai buvo Birštone, ar ne. Tai iš tikrųjų čia yra labai įdomi istorija, bet kalbant apie šiuos laikus, kaip Birštonas prisitaikęs būtent prie jų? Mes žinome, kad yra krūvo sanatorijų, yra krūva poilsinių vietų Birštone, ar ne, bet bendraja infrastruktūros prasme, aišku, jūs tikrai žinote iš tą klausimą, būdamas Birštono tarybos nariu,
Kaip prie dabartinių poreikių prisitaikė šitas miestas? Miestas tikrai plėtėsi ir tikrai tvarkėsi tam, kad galėtų priimti kuo daugiau turistų ir kad turistus pasitiktų kuo gražesnis, sutvarkytas miestas. Labai juokauja žmonės atvažiavę į miestą, kad net ir labai ieškodami neranda gatvėje nei vienos šiukšlės ir nei vienos nuorūkos. Tai tikrai visa tai yra tiek Birštono savivaldybės, tiek Birštono žmonių nuopelnas, kad mes puoselėjam, prižiūrim ir mylim savo miestą. Labai smagu, kad jau beveik visi senieji apleisti pastatai yra sutvarkyti, jų vietos atsirado arba spa, arba sanatorijos naujos. Tikrai gražinamės ir plečiamės ir stengiamės būti atviri turistams iš viso pasaulio. Tiek savo infrastruktūrą, tiek pramogoms, kurias galim pasiūlyti, tiek visom miesto paslaugom ir, aišku, įskaitant mineralinių vandenį. Jūs labai gerai palėtėt šiukšlės. Aš visai neseniai, prieš kelis mėnesius buvau Birštone ir išėjau anksti ryte pasivaikščiot ir man tokie du labiausiai, gal trys labiausiai įsiminę dalykai buvo, kad nebuvo jokių šiukšlių, iš tikrųjų labai tvarkingas miestelis, labai draugiški žmonės ir kad sutikau anekdotų karalių Raimundą Šilanską. Tai šitie trys dalykai buvo man įsimintiniausi, bet tarkim, kuri miesto dalis jums pačiam yra patraukliausia ir širdžiai mieliausia? Tai man kaip birštoniečiui tikrai visas miestas yra mielas, neišskirčiau kažkokios atskiros miesto dalies, netgi sakyčiau visa savivaldybė, nes tikrai labai gražu pas mus ir miškuose už miesto ribų, toj visoj vadinamoj Nemuno kilpoj. Bet birštoniečiai labiau pratę būti patys vieni su savimi. Ir dėl to mes ypač vasarą ieškom tokių ramesnių vietų, kaip centrinis parkas, atokesnės vietos, kaip senoji miesto dalis, tai tikrai, kada einam pasivaikščio, tai vat, būtent į šitas ramesnės vietas einam. Jūs grina kraujais tikras birštonietis, ar ne, nuo pat pirštų iki kojų galiukų. Koks Birštonas jums asmeniškai yra pats gražiausias? Žiemą, rudenį, pavasarį, vasarą gal? Gražiausias vasarą, bet maloniausia žiemą. Taip galėčiau pasakyti, nes iš tikro gražu labai mieste tiek pavasarį, tiek rudenį, tiek vasarą, bet ta žaluma, kuri sužaliuoja ir kuri apgaubia, tarsi apgaubia visą miestą, tikrai labai labai malonė akiai ir labai smagu vaikščioti, ypač po parkus, kada jie visi žali ir pilni lapų, bet maloniausia vis tiek žiema, kada mažiau žmonių, kada ramiau, kada būna dienų ir išeini visai nieko nesutinkė, tai tikrai tos akimirkos pačios smagiausia. Užsiminėt apie istorinę Birštono miesto dalį, daug esu girdėjęs, bet labai abstrakčiai. Papasakykite plačiau, kas tai iš tikrųjų yra ir ką mes ten turėtume žinoti. Tai istorinė miesto dalis yra kaip ir Birštono kurorto ištakos, kur stovėjo pirmosios gydyklos, kur turime senasias kapines, bažnyčią, Vytauto buvusį parką, kuris pradėta sodinti dar 19 amžiaus vidury. Ir iki šių dienų tai išliko kaip mažiausiai paveikta, paliesta miesto dalis, nes joje tikrai buvo stengiamasi tiek gydyklas, tiek namus atstatyti pagal tai, kaip viskas atrodė iš tikrųjų. Ir iki šių dienų tai viena gražesnių miesto vietų, tiesiog ramiam pasivaikščiojimui ir pabaigimui su savim. Kalbant apie istorinę miesto dalį, galima trumpam dar grįžti prie Vytauto parko, kur labai gaila, bet iki mūsų dienų nėra išlikę daugelis ten buvusių fontanų, alėjų, skulptūrų, gėlynų, kurie tarpukariu tikrai džiugino labai daug turistų. Ir tiesa, turim išlikusias kelias įspūdingas liepas, kurios žymi buvusių alėjų vietas, bet didysis grožis dėja, bet jau yra išnykęs. Mes trumpai užsiminėm prieš tai apie Kneipo sodas. Taip. Yra tokia vieta, taip, ir pakankamai garsi vieta. Ką galite apie jį pasakyti, nes pavadinimas iš tiesų yra įdomus, toks net nelietuviškas atrodo, ar ne? Kneipas buvo žmogus vokietis, jeigu neklystu. Taip, tai Kneipo sodas yra tikrai unikali vieta Birštono kurorte. Sakyčiau, viena iš populiariausių lankytinų vietų šiuo metu ir jinai yra pagrįsta vokiečių dvasininko Sebastiano Kneipo
sveikatinimusi filosofija, kurią sudaro 5 elementų sistema, tai vandens terapija, judėjimo terapija, vaistažolių terapija, harmonijos terapija ir labai svarbu sveika mityba. Tai pirmas 4 terapijas tikrai galima rasti tam Birštone esančiam Kneipo sode, o dėl 5, dėl sveikos subalansuotos mitybos, tai visada galima aplankyti šalia esančius restoranus bei kavines. Šiaip žmonės tikisi pakeisti savo gyvenimo būdą, galbūt ten kažkaip, ar yra kažkokia kita legenda, kad jau ten kas praeis ir kažkaip tai pasikeisi, pakeisti savo gyvenimo būdą? Ne, aš manau, kad čia labiau ne apie gyvenimo būdą, o apie pačio savijautą. Tai tikrai praėjus tuo taku, išbandžius visas skirtingas pėdas veikiančius elementus, tiek akmenis, tiek kankorėžius, tiek natūralią medieną, tai tikrai geriau pasijauti ir taip pat labai įdomi yra ir vandens terapija, kurią išbandai kojom pereidamas per vandens baseinėlį ir lygiai taip pat rankas merkdamas į mineralinio vandens baseinėlį, po kurio jautiesi taip, lyg būtum atsigėręs puodelį kavos. Sužinojau daug įdomių dalykų iš to pokalbio metu, taip pat Kneipo sodas yra vienas iš tų ir iš tikrųjų, ačiū, kad apšvietėt. Iš tikrųjų, Birštonas man visada yra vienas jaukiausių Lietuvos miestelių, bet po šito pokalbio aš supratau, kad yra daugiau nei sanatorijos, yra daugiau nei Vytauto kalnas, yra daugiau dalykų, daugiau visko. Tai ačiū Jums labai. Ačiū Jums. Dėkui. Projektą finansuoja Europos regioninės plėtros fondas.